kaip visada laimėsim. Gerai. Kokios gali būti prognozės kitokios? Žalgirio pagrindinis ginklas, aš manau, yra susižaidimas visos komandos. Jeigu jų kažkas tai pradeda strikti polime, viena kažkokia grandis, tada prasidaro visiems kitiems žaidėjams lengviau. Aišku, turi pakristi tolimi metimai, kas be ko. Čia yra Lietuvos ryto pagrindinis ginklas ir centrai turėtų geriau sužaisti. Ir aš manau, kad viskas mūsų rankos. Nu, reikia geriau gynybą, nes šiandien tai nelabai. Kitaip nežinau, ar laimėsime. Reikia prisižiūrėti Jankūną Paulių. Svarbiausia, neduoti šauti Milakniui. O pas mus bet kas gali žaisti. Ir manau, kad bus labai įdomios rungtynės. Ir būtinai reikia, kad susirinktų pilnas įmonės ir kad palaikytų Lietuvos rytą. Mes neapsigenam jau kelintas rungtynės iš eilės prieš greitą polimą. Absoliučiai. Rytas laimės. Kaune laimėjo, čia Vilniuje, tai nežinau, plus 15 kokie bus. Mes laimėsim. Kokiu Žalgiriu, galvojate, ginklų labiausiai reikėtų pasisaugoti ir kokiu turime me? Jasikevičiaus reiktų neatsivežti. Čia pas pagrindinis ginklas. O Kozirių tai turim salę, žiūrovus ir palaikymą, manau, kad susitvarkysim. Ką mes galim parodyti, tai užsidegimo pilną arenos ir galiu, gerą atmosferą. Manau tiek. Nu, pas jų tai pangusas Jankūnas, o mes tik jeigu sustabdysim ir kris tritaškiai. Kitaip aš nežinau. Mums seksus. Mes sėkmė laimėjom.